Ir mes sužaisime seną gerą birpongą su Vaidotu, bet mes jį sužaisime šiek tiek kitaip. Pataikęs kamoliuką ne tik išvys savo oponentą geriantį alų, bet ir galės užduoti jam klausimą, į kurį jisai būtinai turės atsakyti tiesą. Ir klausimai gali būti absoliučiai bet kokie. Tu maždaug įsivaizduoji, ko tu norėtum iš manęs sužinoti? Kažkiek turiu, bet žinai, ekspromt visiškai. Gerai, tai žodžiu, esmė yra tokia, mes turime kamoliukų, mes turime alaus, labai prasto alaus, tarp kitko, neatskleisiu koksai, bet jisai jau po pirmo paragavimo tu pamatysi, kas tai per alus. Ir brangieji, štai yra tiesos beer pongas, kurį mes dabar pažaisime su Vaidotu Grincevičium, padarykite triukšmo! Ačiū, sere. Tai va, norite, jūs kaip svečias, galite mesti pirmas. Okei, okay, okei, okay. Labas, reikia, kad pirmą atsimuštų ar ne? Reikia, kad pirmą atsimuštų ar ne? Ne, nereikia. Žinok, meti ir gerai. O, jis žiauri man. Gerai. Žiauri, easy. Kuo labai manu, gerai, sere, tai žinok, kaip ir... Aš tu tą pat mes yra? Gerai, gerai, žinoma. Vis tiek jau išpurvintas. 5 sekundžių taisyklė. Ok, ir jums geriant, aš jums užduosiu kaip tik klausimą. Aš jis ištrauksiu, nes blėt. Koks buvo, ar kada nors yra buvę, kad mergina tiesiog atsistojo ir išėjo tau nespėjus nieko padaryti, kai jau galvojai, kad gausi? Afrika, čia ne, ką? Ką, Afrikoj? Draugas jau viską ten atliko, sako, davai tau eilė, aš bijau, aš pats bijau. Ir kai tas draugas atliko tą jododę į savo reikalas, jis ją paliko kaip ir man, ir tą jododę man sako, feed me. Jis viską iš jos gavau, feed me. Gerai, aš priimsiu kaip atsakymą, tvarkoj. Aš priimsiu kaip atsakymą, ačiū labai. Kol kas mes tenais kur nors. Ir aš pirmauju 1-0 kol kas. Man dabar sunkiau, iš tikrųjų, nes aš jau girdau. Taip, to... to... Na, kas prašau? Tai kaip sakant... Iš fizikos 8, bet... Iš fizikos turėjo 8? Na, A lygio. Kaip? A lygio 8? O iš chemijos 10 A lygio. Gerai, koks yra pirmas Archimedo dėsnis? Ką, žinau. Nu va. Gerai, tai antras klausimas bus... antras klausimas bus, kiek skaičius moterų, kiek? Dvi. Čia tiesa? Nes tu turi sakyti tiesą. Jo, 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 kas iš tavo, koks vėjaujiks, kas iš tavo, iš geras laikas. Gerai, dvi. Ir, kaip sakoma, Dievas myli trojkę, tai yra ir TV3, ir kas nori... būti trečiaja. Vaido, tai ką veiki po pasikalbėjimo? Važiuosiu pas Daniuką, aš tikrųjau. Į ką jau? Pas Daniuką? Jo, pas tevas, pas Daniuką. Ai, teisingai. Ger. Važiuojam. Čia greitas žaidimas. Yra skanus alus, ane? Koks šlikštas garglis. Ir man dar seilės bliaukia, nes aš ne, aš apatinės. Gerai, varom. Taigi. Ok. Kur? Pro. Pala, aš klausiu, nesigalvoju, iš tikrųjų. Draugus viena pana. Here we go. Ir buvo vaizdas, kad turim tai, jai parašiai. Ir tu parašiai, jai, žinai ką, mačiau tave kofeinę. Ir aš tai draugau, kaip tik klausau ją ir aš gavau žinutę. Na, gal aš mačiau, kad jis tenai kevišė. Tu draugavai su merga, kurią aš parašiau? Jo, jo, ir dabar klausimas, ar tu jau buvai susimėtęs į Greta, nes šiandien, ne, versinės, aš nebuvo. Ar čia po džiazu, ar čia... Kažkur metų laikų bėgi, čia, žinau. Čia tas, o ne, toksai. Man žino, kad atrodo, kad į... Šitoj vietoj mes pataikėm į tarpumyžį. Ne, jaučiu mikrofoną. Tai... Ne, žinok, aš... Ne, ne, turė... Su Greta dar nedraugavau.
That's it, okay. All right, tau įlė. Palauk, o kai pataiko, jisai vėl meta ar man mesti? Man mesti. Okei, okay. Yra profų. Tokie, kur, bet grinai eksperto intonacijų, tau mest. Gerai. Mano klausimas būtų, kodėl mano kreipas rankos? Aš tą patį jau. Tai aišku, tai jau čia mes vis tiek jau. Eik! Eik tu čia. Easy. Ne, tik nežinau klausimų, iš tikrųjų. Va čia yra baisiausi. Mano klausimas būtų... Kas iš tikrųjų tau yra geriausias Lietuvos humoristas? Jeigu manęs skaita irgi humoristas... Nuoširdžiai, Lietuvos geriausias humoristas yra Mantas Katleris. O, aš irgi tas pačias nuomonės. Mano kuklė nuomonė. Okei, okay, okei. Okay. Gerai, pabėga, anu paimsim Daniukui per dešimt. Bet tą galima, jį galima deginti. Ir tada... aš darydavau raketas iš tokių. Nu, taip. Buvau tvartų tik padegęs. Ai, šitą kuklėt kaip tik taikiau. Ačiū Dievui, iš tikrųjų aš nenoriu pataikyti, nes aš noriu kuo daugiau išgerti ir kuo mažiau klausimų tau duoti, nes aš neturiu klausimų. O, dar su užsukimu. Leisam, iš tikrųjų. Antra dalis bus iš tiesų labai įdomi. Tai į jūsų sveikatą, brangiai, ačiū labai, kad atėjot. Mano klausimas būtų, kodėl, pavyzdžiui, tokie žmogaus populiaraus, kaip manęs nepaimė, nei kados gyvenime į gerą vakarą šau. Gaidį. Matai, įžymybės yra skirstomos į kategorijas. Yra A+, yra B, yra C, yra D ir yra interneto žvaigždės. Mm. Ir mes darysime atskirą laidą interneto žvaigždėms. Ten manęs nėra, spėjau. Tiesiog mes taikėmės į vaikų balso apdovanojimą 2017 mėgstamiausią laidą ir su jūsų ir... nelabai pataikytumėm. Tai vien tik tai dėl to. Jūs esate per daug kontroversiškas. Kur, va, kur? Okei. Okay. Biški pralašinėjau, kažkaip jaučiu iš galvos svaigimo. Bet visi arti, visi arti. Nebeturiu burbuliukų. Ai. Na gerai, gerai. Tik tai įdomesnis žaidimas darasi. Man dabar laikykis. Eik tu, na. Ateik čia. A nori murzį išgerti? Aš tu noriu gerti, aš tik laukiu. A nori murzį išgerti? Nu, skaityk. Gerai, greitai. Tai mes turim atnipą vaikti, ar ne? Ba, važiuojam. Ne, jau vis, jau bairius pasivygė, metam, greit. Tai greit, kiek lygo, tiek kam klausimų duot ir jis, šiai geriausiai. Aš nemu... Gerai, va. Geriau baigiam to. Va čia jau tikrasis murzius. Išmėdom kamuliukus ir viskas, reinam prie kitą. Važiuojam. Mes, čia yra tokia antisanitarija, tai ką mes darom. Eik, na, aš nebenoriu žaisti iš tikrųjų. Nori? Aš galiu išgerti drąsį, man galvoj pamoina. Gerai, paskutinis. Ir tu šitą turėsi išgerti. Ir čia bus geriausias klausimas. Aš dabar privalau pataikyti. Ne, palauk, pastatyk. Tau duodat du šansus. Pastatyk. Pastačiau. Ir klausimas yra, ar čia yra murziniausias dalykas, kurį tu lėtei su savo lūpom? Mm. Ir koks buvo murziniausias? Labai lūpas skauda. Esu geręs miške iš pelkės vandenį. Kur... Teisingai tu gerai iš pelkės. Labai smirdėjai iš burnos, gal 30 minučių, kiek geru, kol jis įspjaužė. Tai, nebuvo taip šiukštų? Aš galėjau tiesiog įtraukti ir įspjaužė, žinai, bet aš norėjau išgerti. Gerai, patrauk tą. Mes dar turime po tris. Tai greitai čia sudarysim. Mm.
Gerai, padarom taip, kad būtų paprasčiau. Uruošiu, blėt, pripysiu čia. Blėt, aš nežinau tų klausimų, kur kokie čia matai. Sere? Jeigu... Kada tu, blėt, vaikų turėsi rimtai, tau jau 3-4 metai? Aš bijau, kad gali nesutapti mano nuomonės ir gamintojo. Bet čiūjų greitai. Aš galėsiu... Tu nieko negalėsi. Vat kas liečia mano vaikus, tu negalėsi nieko. Dėl šito taip tu būk ramus. Tai yra, jeigu aš kažkada tai jau sutarsiu, kad jau vaikai galbūt turės būti, tavęs tenais nebus. Aš tikrai iš karto tą pačią dieną, kai bus teigiamas testo rezultatas, aš kreipsiuosi į teismą dėl tavo apribojimo, artinimosi prie mano šeimos. Aš tavo vaikinai esu lopšinės.